Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai R. Ir jūs, ponia R, norite sužinoti, kaipgi toliau klostysis jūsų santykiai su jūsų draugu. Trumpam buvot apsipykę dėl savo senojo draugo. Primenu, dėl stichijų. Jūs su senoju draugu esate visiškai nesuderinami, beje, senasis draugas gimęs ant stichijų ribos ir kai veikia gretutinė stichija, galite būti vidutinio suderinamumo. Naujasis draugas, su kuriuo kartu gyvenate, judviejų suderinamumas yra neutralus. Jūs galite puikiai sutarti, nesiverždami labai vienas kito erdvę. Turėdami savo atskirus pomėgius, ten hobius, reikalus, planus, žodžiu, labai vienas kito nereguliuodami ir neribuodami. Taigi, pradėsiu aš žiūrėti vis dėlto nuo senesniojo jūsų draugo, kokia yra situacija ir kokia ta situacija bus per ateinančius 3 mėnesius. Taigi, na, senasis draugas tikisi matyti visokiausių naujų įvykių su jumis. Jis nėra labai dabar patenkintas matyti. Jis žino, kad arba žino, arba įtarė, kad jūs esate ne viena. Ir jis, aišku, nėra patenkintas tuom, kad jis yra įrėmintas. Kad jis, na, negali jūsų laisvai turėti ir bet kada, kaip sakyti, kaip anksčiau jūs pasiekti. O šiaip tai jo mintise yra noras pas jūs ten ar atvykti, ar susitikti, vėl bendrauti, tik tai supranta, kad išeitis jau sumažėjusi, vat iš to susidariusios padėties, kaip susitikti, nemato išeities. Dabar nu, jausmai, ką aš ir galiu pasakyti, tie jausmai, kokie jie buvo, arba kiek jų nebuvo, tiek jų ir nepadaugėjo tų jausmų. Šiaip tai krenta darbo korta, tai yra matyti ir tie jausmai susiję su darbu. Jeigu jis turi kažkokių darbų reikalų, vadinasi, su tuo susiję ir tie jausmai. Čia pinigų gavimas, davimas. Na, jeigu bus sprendimas vėl kažkur tai ar dirbti netoliese, ar kažkaip tai, tai va toks noras gali būti vėl susitikti. Bet kai čia sakyčiau, ar ten meilė, jausmai dideli būtų, nu ir vėl aš jį nematau. Toks netgi, čia sunki tokia korta, tokia karminė krenta, ką jinai čia dar galėtų reikti. Nu vėl, karminė korta vėl, netgi 3 judėjimo kortos, kurios tokias apsunkintos yra. Ar tai jūs esate nutolusi nuo jo ir fiziškai, ar tai aišku ir emociškai. Va toks ir jaučiasi pas jį toks sunkumas. Jis kaip ir pripratęs prie jūsų yra ir atrodo jūs visada buvote ir turite būti ir jūs jam buvot patogi, o dabar lyg ir kažkokie keblumai. Ką jisai darys dėl jūsų? Nu, jisai gali planuoti, susitikti, gali manipuliuoti jumis. Aha. Bet dar atsiranda kažkokia tai moteris. Arba tai yra moteris, kurią jis šiaip dar be jūsų turi ar turėjo. Kartais ši korta dar parodo ir žmonos statuso. Tai gali būti netgi na, ten vaikų motina, žmona. Tai jisai gali ir dar ir naujos moters ieškoti, bet sakau, gali būti ir su jums dar manipuliacijos, jeigu jam, na kaip sakyti, jis ieškoti gali progos jums vėl parašyti, kviesti slapta susitikti, vis vien tą ryšį su jumis turėti. Dabar jūsų pusę pažiūrėsiu. Nu, jūs dabar užsiblokavusi, nepasiruošusi niekam, su juo nepasiruošusi,
su juo nepasiruošusi šeiminio gyvenimo kurti ir nepasiruošusi reiškia, nu, tos meilės trikampius dabar daryti. Bent jau šiuo metu taip yra ir per artimiausius 3 mėnesius, na, matyt, jūs šitą žmogų stengsitės blokuoti, stengsitės nuo jausmų nusisukti, stengsitės logiškai galvoti, susidėlioti. Pas jūs irgi darbinė korta krenta ir svajonės. Na kaip, jūsų pojūtis yra toks, kad jūsų joga jaučiatės kaip išsiskyrusi moteris. Toliau apie darbą jūs kažką galvojat, ar čia yra prisiminimai, va pas jūs vis tiek liks. Laikas nuo laiko ateis tokie prisiminimai, tokie iliuziniai fantazijos tokios. Pagalvosite, o gal ir smagu būtų susitikti, gal ten kažkaip, tai niekaip nes jums ten visai to ryšio nutraukti. Vis tiek va, tokie pojūčiai mintis ir noras susitikti vis tiek bus. Ar tolimesnėje ateityje, aš dar padėsiu čia papildomai, jūs norėsit susitikti. Nu, žinot, neatmestina, kad tolimesnėje ateityje jūs galite susigundyti su juo susitikti ir turėti vėl intimų ryšį. Pas jūs gali užplūsti tas impulsas. Todėl būkite atsargi labai su savimi. Čia aš pažiūrėjau ne per tuos ateinančius 3 mėnesius, o daug toliau į priekį. Jūs galite, va, dabar pažiūrėsiu prie kokio aplinkybių. Čia esate jūs, reiškia jūs prie kokio aplinkybių. Kažkas išaiškės. Aha, čia su naujoju draugu. Bet kažkas išaiškės su naujoju draugu, tarp jūsų ir naujojo draugo. Galbūt išaiškės kažkas, ar jo ego išaiškės, arba jo pozicija dėl vaikų išaiškės, arba jo toks... Prantate, spaudimas kažkoks jo išaiškės. Galbūt jo nukelti planai, kuriuos jūs norėsite galbūt greičiau ir rimčiau. Ir pamažėjimas tokio dvasingumo. Kai jūsų ryšys dvasingumas pamažės su šituo partneriu, jūs galite norėti užmėgsti ir susitikti, užmėgsti intimų ryšį su šituo senuoju draugu. Tai todėl įspėjimas būkite atsargi. Ar verta tai daryti? Nu, žiūrėkite, užsidėsite vėl kažkokią sunkią naštą ir įsipareigojimus. Šiaip kortus nerekomenduoja. Ar jums reikia iš vis nutraukti ryšius visus? Nu, žiūrėkite savęs. Taip, reikėtų nutraukti ryšius, bet jūs jų nutraukti, matyt, nenorėsite. Pas jūs tebėra trauka tam žmogui. Jūs vis tiek kažkokį tokį mini ryšį paliksite kaip galimybę su juo susisiekti. Bent jau jūs vis tiek įsivaizduojate, kur jūs galėtumėte jį rasti arba sutikti. Dabar ką jums dėl jo galų gale daryti? Nu, kur to sako laviruoti. Laviruoti dabar su šituo nauju partneriu ties tuo, kad kurti rimtą šeimininį gyvenimą, galbūt santuokinį. Nu, ką, kur to sako vis vien. Žiūrėti finansinį pagrindą, laukti ir prisitaikyti prie situacijos, kokia yra. Kur tos kaip bebūtų, jos sako, kad, truputėlį iliuziškai yra su tuo senu partneriu tos ryšius vėl palaikyti. Bet griežtai kortos neatmeta galimybės, kad ten vat būtinai nutraukti tuos ryšius. Nu, jums vis tiek praeis, kiek norite laiko, vis tiek jums ateis impulsas ir noras su tuo žmogum vėl susitikti. Ar jūs galite save pergalėti? Nu, tai yra labai sunku. Žiūrėkit, didysis teismas yra. Tai yra naujas prisikėlimas. Suprantate? Jums gali iš vienos pusės kortas sako peržiūrėti vertybės. Ir kaip naujas prisikėlimas be to žmogaus, arba jūs būsite vėl ant tokios ribos, kad naujas prisikėlimas gali vėl įvykti su senuoju žmogumi. Todėl čia, aš sakau, jums sunki užduotis visiškai išbraukti savo gyvenimą ir atsikratyti
to senojo partnerio bus ir jūs labai gundysitės, gundysitės vėl kažkaip tai pasiekti ar atnaujinti ryšį su juo, ypač tais momentais, kai pasunkės situacija, bendravimas, ten finansiniai reikalai. Nu, kažkas pradės nesiklyjuoti, atsiras trintis vat, su šituo žmogum, su kuriuo esate dabar. Ar su to senuoju partneriu gali išsivystyti kas nors rimta galų gale? Nurodo jūs pačia vėl? Nu, ne, tai yra, ne. Tai yra tas pats per tą patį. Nieko rimto. Tai yra vėl atitolimas ir nieko, žodžiu, jokių kitokių permainų ar bendravimo formų ar formatų neįvyks su senuoju partneriu. Tai yra tas pats, kas buvo iki šiol, tas tęsis ir toliau. Dabar pažiūrėsiu, kaip su naujuoju žmogumi, su kuriuo jūs kartu gyvenate. Ką jis šiuo metu masto apie visą situaciją. Nu, kol kas jisai mato šeimą, bet toks toliau kortai, na, tokia kaip atsargi. Dabar galbūt jisai, jis dabar jau temps laiką ir norės jau jūs dabar patikrinti ir būti įsitikinęs, ar jūs tikrai esate verta to tokio tikro rimto šeimyninio gyvenimo. Nes jeigu jis anksčiau galvojo kažką tokio rimčiau kurti, tai dabar jisai tas mintis šiek tiek yra atidėjęs. Nes čia yra, va, atsargumo korta, o čia iš vis tokia nusiraminimo ir trūkumo. Arba jam trūks to pasitikėjimo, pas jį atsiranda baimės. Va dabar atrodo, kurį laiką viskas kaip ir bus gerai. Bet va, pasunkės kažkur tokia situacija susidarys sunkesnė ir jau jie pas jį vėl apniks tokios abejonės, baimės, nepasiryžimas, laiko tempimas, visko atitolinimas. Taip, dabar jo jausmai, kokie yra. Krenta jūsų senasis partneris. Man mat, įdomiausia, kad jūsų naujojo partnerio jausmuose atsiranda senasis partneris. Tai jisai reiškia, va, ir atsiranda apgavystės korta. Melagystės, apgavystės, vagystės ir visokios įstės atsiranda kartu su jūsų senuoju draugu, su kuriuo ilgus metus išbuvot kartu ir šalia va yra tokio, nu, sukčiaus korta. Pirmoji korta vėlgi kaip ir yra neblogai ir yra noras ir pasiryžimas lietai eiti teisinga vaga link kažkokio bendro tikslo, bet kol kas žinokite, vat sėdi jausmuose, vat už tai ir galvoje, tas yra nu, toks blokas, nepasitikėjimas, jūs šiek tiek santykius apgadinote. Toks vat rodo kaip ir pakilimą dabar santykiuose, bet paskui gali būti toks atoslogis, šiek tiek kritimas ir pas jį jausmuose, vat vis tiek vat toks neramumas yra dėl jūsų, nu, to senojo žmogaus. Ką tas naujasis planuoja daryti? Nu, kol kas jis žiūrės, kaip čia, nu, tą situaciją jis mėgins laviruoti, tą toliau stebėti, tą meilės aletrikampį. Ir jisai gali netgi prisifantazuoti nebūtų dalykų. Jis gali kartais jumis įtarinėti. Įtarinėti, bet kitą kartą nesakyti, mėginti nuslėpti, kai ką nutylėti. Bet gali prifantazuoti daugiau negu yra. Taigi, tam tikros situacijos susidariusios metu, ten kokio konflikto, įtampos metu, jis gali ką nors tai tokio leptelėti, ten prisigalvoti apie jūs nepasitikėti, todėl jūs nuo šiol turite griežtai neduoti absoliučiai jokio pagrindo jo abejonėms, nes jisai yra pasiruošęs įtarinėti. Jis dabar galvoja, va dabar patemsiu laiko, va dabar pažiūrėsiu, va dabar aš būsiu atsargus ir gudrus, va dabar laviruosiu, žiūrėsiu, kaip čia viskas yra. Vat aš esu dabar įsiskaudinęs ir nepasitikiu, vat žiūrėsiu, kaip yra. Žodžiu, toks, kaip čia jums pasakius, jam širdis skauda, bet jis matyt vis vien nori su jumis būti.
Ir dabar apie jo meilę ir jausmus, vat sunku kalbėti, nekrenta tos kortos, kurios galėtų rodyti romantiškumą kažkokį didelį, kadangi matyti didesnę vietą užima vat tai, apie ką aš kalbu. Dabar jeigu tiesiai paklausus kortų ir šis žmogus jūs myli, vat žiūrėkite, yra dabar tokia pauzė. Jis yra dabar... Va tokiai apmąstymų stadijoj, nesvarbu, kad jisai grįžo atgal su jumis gyventi, tačiau pas jį šiuo metu apsisprendimo nėra. Vat pavyzdžiui, pas jūs atsirado apsisprendimas, kad jūs jau dabar tikrai, ale, norite su to žmogum būti. O pas jį priešingai apsisprendimas sumažėjo, vat kur yra problema. Todėl jisai maty dabar ir žvalgysis atsargiai situaciją, kaip čia bus toliau. Jūsų pusę žiūriu. Nu, jūs dabar apie jį galvojate, jau matote jį kaip vos ne kaip savo naujų vaikų tėvą ir ten to, taip toliau vyrą. Toliau galvojate jūs apie... Jūs kažkaip tai... Ar tai jūs šnekatės dar su draugėm kažkokiom apie jį? Ar šiaip aptarinėjate situaciją su kokiam draugiam, kaimynėm, bendradarbėm, giminaitėm, artimom? Arba pas jūs mintise dar yra irgi toks dalykas, kad jūs dabar pati bijote, taip šmeistelėje pas jūs mintis, kad dabar ir jisai turi jums tokį kabliuką, kad jūs sukėlėte tokį nepasitikėjimą. Galbūt dabar ir jis gali nu, sau leisti, sakykime, daugiau ten... nu, su mergina, moterim ten pakalbėti kažką ir sakysiu, kas čia tokio, tu pati taip darai. Pas jūs galvoje kažkokia dar yra moteris arba šiaip moterų kompanija. Jeigu jūs neaptarinėjate savo situacijos su draugėmis, tada jūs kažkaip tai prisibijote, kad šitas jūsų vyriškis, su kuriuo jūs dabar gyvenate, gali atitekti bet kuriai kitai moteriai, bet ne jums. Pas jūs gali būti toks, vat tokios mintis. Jūsų pačios jausmai. Pas jūs sustiprėjo dabar aistra, prieraišumas. Jūs dabar norite išsilaikyti toj situacijai, kokioj esate. Dabar lyg jūs ginatės visų arba bet kokių vyrų. Reiškia, jūs ginatės, kad jūs ir to seno draugo nenorite, ir jam aistros nejaučiate, ir taip toliau, ir save įtikinėjat, ir jį įtikinėjat, kad jūs iš tikrųjų tik jį mylit, kad čia jūsų apsirinkimas, jūsų klaida ir taip toliau. Bet jūs, nu, mažumėlę save apgaudinėjate. Iš tikrųjų, tos traukos ir aistros tam senajam partneriui pas jūs yra lygiai, nors jūs priešingai, o tam naujajam įtikinėjate, kad jokių būdų ginti nieko čia nėra. Toliau. Ką jums daryti dėl šito žmogaus? Na, dėl jūs pati. Meilės korta su jumis kartu ir mėginimas vairuoti situaciją, laikyti tvirtai vadžias, kad neišvirsti iš to vežimo, kuris dabar šalia jūsų iškrito. Žodžiu, neteisinga kryptimi pasukus arba šiek tiek neišlaviravus situacijos, ta visa meilės taurė jūsų gali išvirsti. Matyt labai dabar nuo jūsų sugebėjimo, kaip sakau, laikyti poziciją, laikyti kryptį, priklausys santykiai. Šiaip tai kortos pranašauja galimybę jums kurti tuos santykius su šituo žmogumi. Bet čia vat judėjimas, o kur tas judėjimas? Nenoras. Aha, nenoras likti vienai. Nenoras vis dėlto likti vienai gali, nu kaip, jūs atbaidyti nuo bereikalingų, sakykime, santykių iš šono, kad ir su senuoju partneriu. Dabar ar per 3 mėnesius jūs sugebėsite tos santykius kažkaip ištaisyti? Atrodo kažkokį tai išėjimą, nuliūdimą. Ir mainus, reiškia mainus arba finansus, tai dabar atkreipiu dėmesį.
Jūsų porai labai svarbu susistyguoti finansus, finansinės galimybės ir įvairiausius ateities projektus, kurie yra glaudžiai susijęs su finansais, uždarbiu, pasidalijimu, ką jūs darysite, pirksit, parduosit, nuomosit, kas už ką mokėsit, kas kiek uždirbat. Žodžiu, rodo kažkokį išėjimą. Jeigu jūs nesusitarsite arba nuolat ir nuolat kažkaip tai, nu, aštrinsit ar tą praeities situaciją ar kažką tai, tai žinokite, gali iškilti vėl kažkoks tai, nu, grėsmės momentas santykiams. Nes vat rodo, kas bus per tuos tris ateinančius mėnesius. Bus kažkokie tai noras trenkti duris, išeiti, gal bus koks barnis, gal tai jūsų partneris kažkaip, jūs, sakau, ypatingai atsargi būkit, neduokit jokio pagrindo daugiau jam jumis nepasitikėti, nes jis gali vėl pakartoti kažkokį tai išėjimą ar grasinimą išeiti, ar santykių nutraukimo grasinimą, ir paskui rodo toks kaip liudesys ir grįžinėjimas vėl į tą patį ir į tą patį laikmetį. Bet čia vėl rodo arba... Suprantate, vienas iš kito jausite, kad vienas imate energiją, o kitas jos negražinate, nes energija santykiuose turi cirkuliuoti. Tai va, kažkuris iš kažkurio gausite mažiau, atiduosite daugiau. Tai čia gali būti problema arba tiesioginė problema dėl pinigų. Tai va, iš anksto, kiek įmanoma, tarkite, susitarkit, galvokit, kaip sudėlioti pinigus, kad paskui nebūtų priekaištų, kas ką pirko, nepirko, davė, nedavė, rėmė, nerėmė, dirbo, nedirbo. Toliau, planai ateity kažkokie, va taip, ateity vykimas, kur, žodžiu, atsargiai labai, būkite dabar per šitą laikotarpį ypač atsargi, dabar ar jūs, ir pažiūrėsiu pliusus šio laikotarpio, ką jūs galite ištraukti šio laikotarpio. Labai vertinkite šitą žmogų, vertinkite ir žmogų, ir pinigus, vertinkite galimybę su juo būti. Tiesiog kelkite jį ant piedestalo, girkite, sakykite, kad jis pats nuostabiausias. Jūs tada netgi nešvariais būdais, galite šnekėti net ką negalvojate, galite jį girti tokiais dalykais, kuris galbūt mažai nusipelnė. Žodžiu, jūs turite dabar įrodyti jam, kad jūs esate verta jo dėmesio, verta, kad jisai grįžo nebereikalo pas jūs. Va, ir ta korta yra, aš galiu laimėti bet kokiom priemonėm, kad ir nešvariom. Suprantate? Va. Tai jums taip reikės ir daryti. Jūs turėsit nertis iš kailio, kad kartais vėl nepasikartotų kažkoks tai susipykimas. Nes pradžiai kortos rodė, kad primenu, dėl senojo partnerio jums dar gali sukilti ir sugrįžti iš naujo aistros. Ir jeigu jūs neatlaikysit kokio nors sunkesnio momento, lūžio taško, pradėsite vėl galvoti apie senąjį partnerį, nuvoksite energiją nuo dabartinio partnerio, gali pakrikti vėl santykiai ir vėl gali būti grėsmė, kad santykiai gali iširti. Vat kažkuris vėl gali išeiti iš santykių. Taip, kad čia dar labai, kaip sakyti, nu, aišku, džiaukitės, nu, bet čia yra ilgo dar įdirbio atsiverti netyčia kortą, džiaukitės, kad jis sugrįžo, kad viskas tvarkoj, bet dabar sakau, negalvokite, kad čia savaime suprantama, taip viskas bus. Jis dabar labai akilai ir atidžiai ir su įtarimu jūs stebės. Yra tokios kortos, kad jisai dabar laiko jūs tokia, nu, gudrė ir gali tikrai laikas nuo laiko jam prisifantazuoti vėl kokių nors apie jūs nepasitikėjimo momentų. Dabar noriu baigdama jums, mielą ir pažiūrėti, kokių dar kortos pabaigai norėtų duoti patarimų. Matote, kokia korta?
Meilės trikampiai, įsiskaudinimai, nepasitikėjimai, įžeidimai, kažką tokio, nu, pasakymas nemalonus, susipykimai. Labai atsargiai vėl su tais meilės visais trikampiais, žinutėm, telefonais, nes senasis partneris mėgins manipuliuoti ir ieškoti vėl būdų, kaip su jumis susisiekti. Toliau eina kažko nukirtimas, meilės trikampių nukirtimas, aiškus protas, susigaudimas, sprendimai, ribos, atsargumas. Jau šita korta krito pas jūsų naujai partneriai, kad jisai bus atsargus. Bet ir jūs pati būkite atsargi. Atsargi būkite, nes galite vėl pakliūti į santykių duobę dėl meilės kažkokių tai trikampių, dėl aistrų. Va, dėl išgyvenimo gali kartotis, nu, iš praeities tie prisiminimai. Kaip jum elgtis, jeigu partneris kartais, nu, jisai gali momentais nesusitvarkyti su kokiom emocijom jūs įtarinėti ir norėti vėl prikišti kažką, tai ką jūs anksčiau buvote padariusi. Kaip jums elgtis? Aha, eina teismo teisingumo korta tokia sunki. Toliau eina šeima. Šeima, bendrystė. Toliau eina vėl kažkokia tai moteris arba identifikacija kaip žmona. Taip. Žmonės. Taip, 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 taip. Ir iš kur jūs išėjusi? Reiškia, jūs turite jam įrodyti, kad jūs jokių būdų nelaukiate, jokių būdų nenorite to seno partnerio, jokių būdų jūs nebegalvojate ir jūs, nu, vėl kortos kartoja, kad jūs turite įrodyti šitam žmogui, kad jūs, nu, verta esate, nu, buvimo kartu, planų su juo ir taip toliau. Dabar, ar jisai, dar paskutinį užduosiu klausimą, ar jisai yra, turi noro nusiteikimo, turi planų, turi jausmą su jumis būti, nu, daug metų, ilgai, galbūt net visą gyvenimą. Nu, yra perspektyvų, perspektyvų rodo. Dabar, prie kokių aplinkybių tos perspektyvos gali pildytis? Nu, prie įsipareigojimų prisijėmimo ir prie ko negali pildytis, vat prie kažkokių geismų ir seksualinių polinkių. Tai jeigu jisai pajaus, kad jūs vėl turite kokį polinkį savo senajam partneriu, tai bus viskas. Perspektyvų jokių dar kartą korto sako nebus. O dabar su įsipareigojimais, kaip čia yra? Nu, va, vyriška energija, įsipareigojimai, gal net vaikai. Bet tačiau tas turės būti atidėta šiek tiek tolimesniems planams. Va, ir paskutinis jums patarimas, saugotis, vėl šitą kortą saugotis, jis saugosis ir jūs turite žinoti, ko saugotis, kad nepaslysti ir vėl ta pati korta. Jeigu įmanoma, gudraukit visais būdais, kad, reiškia, nu, vėl tos senos jūsų klaidos nekištų kojos jums šiandien. Jeigu reikia, meluokit, jeigu reikia, slėpkit, jeigu reikia, šipsokitės, jeigu, nu, žodžiu, darykit viską, bet kokios priemonės jums yra dabar naudingos, kad kaip nors išvaistyti tas jo baimės. Ir žodžiu, įgauti jo vėl pasitikėjimą. Ir šiaip būkit, sakau, ir pati atsargi, vėl nepaslyskit. Paslydimo atveju žiūrėkite, jis gali jums nebedovanoti vėl galvos skausmas. Taigi, baigdama, aš jūs apkabinu, mielą R, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.